Labas vakaras, tariu Jums ketvirtadienį Birželio 27-ąją ir kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtas žinias. Mindaugo Sinkevičiaus byla bus pradėta nagrinėti Liepos pradžioje. Surengtas vaikų globėjų savaitės šeimos piknikas. Prisiekė du nauji ministrai. Į griovį nuvažiavo autobusas su vaikais. Jonavos mero Mindaugo Sinkevičiaus baudžiamoji byla Lietuvos apeliacinėme teisme bus pradėta nagrinėti Liepos pradžioje, anksčiau nei buvo planuota. Baudžiamoji byla, kurioje Jonavos meras Mindaugas Sinkevičius pripažintas kaltu dėl piktnaudžiavimo tarnyba, dokumentų klastojimo ir svetimo turto pasisavinimo, Lietuvos apeliacinio teismo pirmininko įsakymu pripažinta pirmo lygio greičiau nagrinėtina byla. Bylą nagrinėjanti teisėjų kolegija su proceso dalyviais suderino bylos nagrinėjimo grafiką. Teismo posėdžiai vyks šių metų Liepos 10 ir Liepos 11 dienomis. Byloje bus nagrinėjamas nuteistojo Mindaugo Sinkevičiaus apeliacinis skundas dėl Kauno apygardos teismo 24 metų gegužės 27 dienos nuosprendžio, kuriuo Mindaugui Sinkevičiui už padarytus nusikaltimus paskirta 12,5 tūkstančio eurų bauda ir 3 metams atimta teisė būti išrinktam ar paskirtam į valstybės ar savivaldybių institucijų ir jų įstaigų įmonių renkamas ar skiriamas pareigas. Apeliacinių skundų prašoma panaikinti apkaltinamą į pirmosios instancijos teismo nuosprendį ir Mindaugą Sinkevičių išteisinti. Bylos pripažįstamos greičiau nagrinėtinomis pagal teisėjų tarybos patvirtinta bylų pripažinimo greičiau nagrinėtinomis ir teismo posėdžių koordinavimo juose tvarkos aprašą. Lietuvos apeliacinėme teisme šiuo metu nagrinėjamos dar 3 pirmo lygio greičiau nagrinėtinos bylos. Šiemet vaikų globos savaitė minima su optimistinė sparnų simbolika. Apart visų renginių šiandien surengta globėjų šeimų šventinė popietė. Šią savaitę įvairias Jonavos miesto erdves puošia drugelio sparnai. Tai Birželio 25-29 dienomis minima vaikų globos savaitė, kurią organizuoja globos centrus vienijantis tinklas Vaikai yra vaikai, kartu su Valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnyba. Šių metų vaikų globos savaitės simbolis – sparnai, simbolizuojantis ne tik galimybę skristi, bet ir galimybę žmogui augti kaip asmenybei. Šių metų šūkiu pasimatuok sparnus, siekim atkreipti dėmesį, kad ne vienas vaikas nėra per didelis šeimai ir meiliai, bei niekada vaikui nėra vėlų augti šeimoje. Žmonės kviečiami pasimatuoti sparnus ir pagalvoti apie globą, kuri gali paversti gyvenimą prasmingesniu, o tuo pat metu užauginti sparnus vaikams, netekusiems tėvų globos. Šią savaitę miestiečius džiugino lauko kino vakaras bei globojimų vaikų tapybos paroda, o šiandien Birželio 27-ąją surengta globėjų šeimų šventinė popietė. Gerbiama, nepriminkite, kas vyksta visą šią savaitę Jonavoje. Visą šią savaitę Jonavoje jau ketvirtus metus iš eilės vyksta globos centrų viešinimo veiklos ir jos yra skirtos visuomeniai priminti, kad mes turim vaikus, kurie yra netekę tėvų globos, kuriems labai reikia mūsų paramos, mūsų supratimo ir jie kiekvienas yra vertas turėti šeimą. Per visą šią savaitę, šiandien vertinant, kad ketvirtadienis veiklos startavo nuo savaitės praktiškai pradžios. Ką spėjote nuveikti Jonavoje, kokius renginius organizavotės, kaip švietėtės ar linksminotės? Taip, tai jau yra 3-oji diena, kada mes esame susirinkę tokius gausius mūsų būrys. Tai mes jau nuveikėme gana nemažai. Mes pasižiūrėjome filmą Drugelio sparnai, kuris paliko labai didelį įspūdį mūsų vaikams. Mes startavome su paroda, kuri kiekvieną dieną keliauja ir būna vis kitoje vietoje. Tikslas yra toksai, kad mūsų bendruomenė, mūsų Jonavos rajono gyventojai būtų aktyvūs, kad matytų mus, kad žinotų ir kad mes esame visur. Tai šitos akcijos
pagrindinis tikslas – pasimatuoti sparnus, nes šiais metais, būtent šios savaitės mintis yra tokia, kad mes skrendam, mes norim būti matomi, mes norim džiaugtis, mes norim gyvybės ir laisvės, tai mūsų simbolis yra drugelis. Tai labai visus kviečiu, dar tikrai bus galimybė ir rytoj pasimatuoti sparnus ir ieškokite sparnų, būkite aktyvus. Tai vat ir norėjau klausti, būtent apie tą sparnų pasimatavimą, galbūt tiesiog perkeltinė prasme, kad jūsų afiša, tokia gražinų pieštas drugelis, kviečia prie jos fotografuotis ir dalyvauti žaidime. Ta afiša jau kokiose vietose buvo ir ar jau daug nusifotografavo prie tų sparnelių? Taip, žmonės fotografuojasi, tą galite matyti mūsų Facebook tinklapyje. Tikrai sekite, stebėkite, labai įdomus procesas vyksta, tai yra interaktyvus konkursas. Sparnai jau buvo prie mūsų viešosios bibliotekos, buvo prie Guru kafė, šiandien sparnai su muzika buvo prie mūsų socialinių paslaugų centro, Chemikų gatvėje 136. Šiandien jie yra čia kartu su mumis, nes norime, kad mūsų vaikai pasidžiaugtų sparnais, o rytoj šie sparnai lankysis Kiemaitėje. Na, šiandien, kaip suprantu, globėjų šeimų piknikas, šeimos piknikas. Ir jau turbūt ruošitės didžiai kelioniai į visos Lietuvos sąskaitą. Taip, o šiandienos jau mūsų didysis pasiruošimas ir šeštadienį mes su globėjais, su didžiuliu autobusu išvykstame į Druskininkus. Ir ten jau ketvirtus metus iš eilės vyks festivalis Vaikai yra vaikai. Šitas festivalis apjungia visas Lietuvos. Respublikos savivaldybės, suvažiuoja savivaldybės su savo globos centrų atstovais, vyksta labai įvairios veiklos, koncertai, pramogos, batutai ir įvairių šou, tai vaikam palieka labai didelį įspūdį ir kviečiam galbūt norinčius apsilankyti Druskininkuose, gražus savaitgalis, geras oras, atvykti ir taip pat sudalyvauti, ten susitiksite ir mus, ir mūsų vaikus. Ir kartu pamatysite, kaip gyvena visos likusios 59 Lietuvos savivaldybės. Na, o šiandien turbūt generalinė repeticija. Kokios veiklos numatytos šeimų piknike? Jonavoje kol kas. Taip, tai Jonavoje kol kas yra numatyta mūsų vaikų pasirodymas. Vaikai pasirodys, mus taip pat pamokins šokti, kadangi šeštadienį mes sieksime rekordo su muzikiniu pasirodymu globos centrų ir šokiu. Tai šiandien tokia bus generalinė repeticija. Mes susipažinsime su globos centrų himnu ir kartu pagal Eurovizinę dainą šoksime šokį, kur sieksime šeštadienį rekordo. Tai gražaus jums laiko ir gražios popietės šiandien. Ačiū už pokalbį. Ačiū. Šiuo metu dauguma be tėvų globos likusių Jonavos rajono vaikų naujus namus atranda Jonavos rajono globėjų šeimose. Globėjų šeimose auga 125 vaikai ir tik 12 vaikų bendruomeniniuose vaikų globos namuose. Tačiau rajonui trūksta globėjų. Dėl detalesnės informacijos apie tai, kaip tapti globėjais, maloniai kviečiame kreiptis į Jonavos rajono socialinių paslaugų centro globos centrą Chemikų gatvė 136 Jonavoje. Su informacija taip pat galima susipažinti internetinėme puslapyje jonavos.spc.lt. Daugiau informacijos apie vaikų ir paauglių globą galima rasti ir Facebook paskyroje Vaikai yra vaikai, taip pat internetinėme puslapyje globoscentrai.lt arba paskambinus į vaiko teisių liniją telefonu 8 810 800. Šalies vadovas paskyrė naujus švietimo mokslo ir sporto bei socialinės apsaugos ir darbo ministrus, kurie šiandien prisiekė Seime. Prezidentas Gitanas Nausėda ketvirtadienį paskyrė Radvilę Morkūnaitę Mikulėnienę švietimo mokslo ir sporto ministre ir Vytautą Šilinską socialinės apsaugos ir darbo ministru, pranešė prezidento komunikacijos grupė. Prezidentas, vadovaudamasis konstitucija ir atsižvelgdamas į ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės teikimus, pasirašė ministrų paskyrimo dekretus. Šiandien Seimo posėdėje prisiekė švietimo mokslo ir sporto ministrė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė bei socialinės apsaugos ir darbo ministras Vytautas Šilinskas. Priesaikas priėmė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Morkūnaitė Mikulėnienė iki šiol vadovavo Seimo Europos reikalų komitetui, buvo Seimo pirmininko pavaduotoja,
Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūnė. Seimo nario pareigas eina nuo 2016 metų. Šilinskas nuo 2021 metų ėjo socialinės apsaugos ir darbo viceministro pareigas. Pagal konstituciją ministrus skiria ir atleidžia prezidentas ministro pirmininko teikimu. Vyriausybės įstatymas numato, kad prieš pradedami eiti savo pareigas ministrai turi prisiekti Seimo posėdyje. Netoli Jonavos prie tilto link Achemos į griovį nuvažiavo autobusas su keliasdešimčia vaikų. Birželio 26-osios vakarą kelyje Jonava Ukmergė ties žiedinė sankryža prie tilto per Nerį link Achemos į griovį nuvažiavo keliasdešimt vaikų ir suaugusiųjų vežęs autobusas. Neoficialiais duomenėmis autobusu vyko vaikų plaukimo komanda iš Latvijos. Šiandien pateikiama daugiau detalių apie neįlinį įvykį. Gerbiamas viršininkė, ar galite atskleisti daugiau detalių dėl vakar vakare vykusio autobuso avarijos, kuomet nuvažiavo į griovį su keliasdešimčia keleivių? Taip, birželio 26 dieną apie 22:10 buvo gautas pranešimas, kad kelyje Kaunas-Zarasai Daugpilis žiedinėje sankryžoje į griovį nuvažiavo autobusas. Autobusas latviškais numeriais, mūsų pareigūnai atvykę į įvykio vietą nustatė, kad autobusą vairavo Latvijos pilietis. Autobuse važiavo 54 keleiviai, keletas suaugusių asmenų lydinčių ir kiti nepilnamečiai asmenys. Įvykio vieta taip pat buvo atvykusi greitoji medicinos pagalba, tačiau nei vienam keleiviui neprireikė medikų pagalbos. Eismo įvykio metu apgadintas autobusas ir nuverstas kelio ženklas, informacinis kelio ženklas. Sakykit, dėl kokių priežasčių autobusas nuvažiavo nuo kelio, kas atsitiko, techninės kliūtis buvo kaip? Vairuotojas teigia, kad žiedinėje sankryžoje užstrigo vairas ir nuvažiavo nuo kelio. Tai mes esame prasidėję tyrimą, išsiaiškinsim tyrimo metu aplinkybės. Surašytas protokolas dėl administracinio pažeidimo? Pradėta teisena dėl administracinio, tai vat aiškinsimės ir nustatysim. Kiek laiko vakar užtruko ir gelbėjimo darbai, vis tik autobusas gan nemenkas, jo ištraukimas matomai irgi užtruko? Gerai, kad autobusas neapsivertė, jisai tik tai pakrypo sankasui, tai visas ištraukimas vyko apie 2 valandas kažkur tai. O keleiviai, vaikai ir suaugusieji, jais kas nors rūpinosi ar patys savimi pasirūpino ir žiūrėjo tą visą situaciją, kai buvo traukiamas autobusas, nežinau. Su vaikais buvo keletas suaugusių asmenų, tai jie ir pasirūpino vaikais. Pavojaus jiem jokio ten negrėsė, kaip minėjau, medikai buvo atvykę, tačiau niekam medicinės pagalbos neprireikė. Turbūt tokie, praktiškai rezonansiniai atvejai Jonavoje nedažnai kartojasi, kada paskutinį kartą autobusą traukėm iš duobės. Neatsiminsiu turbūt irgi. Autobuso ko gero neprisiminsiu, su krovininėm mašinom, didelėm mašinom yra buvę įvykių. Visa laimė, kad viskas laimingai baigėsi. Taip, laimingai baigėsi. Vairuotojui surašytas administracinio nusižengimo protokolas pagal administracinių nusižengimų kodekso 417 straipsnį 7 dalį. Kelio ženklų ar ženklinimo nesilaikymas, žmonių vežimo taisyklių pažeidimas. Tai gali užtraukti baudą vairuotojams nuo 120 iki 170 eurų. Toliau sinoptikų pranešimai apie penktadienio karščius. Penktadienio naktį be lietaus, vėjas pietryčių. Temperatūra naktį sieks nuo 20 iki 24 laipsnių šilumą. Dieną vyraus nestiprus pietinių krypčių vėjas. Aukščiausia temperatūra nuo 28 iki 35 laipsnių karščio. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio.